in questo mondo segnato dall'egoismo e dall'avidità. Ir mums, Jėzus pasaulyje, kuriame Dievo šviesa yra, temdoma egoizmo, godumo, kasdienių rūpesčių, sako, kelkitės, nebijokite. Dažnai tariame, kad neturime laiko maldai, kad nesame tinkami vienai ar kitai tarnystei parapijoje, kad negalime atsiliepti kitų prašymus, bet neturime pamiršti, jog krikštas ir sutvirtinimas mus padarė liudytojais ne dėl mūsų sugebėjimų, o šventosios dvasios dovanomis.